This is a Saturn Beats production. Sveiki ekspertai, čia ir vėl Coast to Coast. Šiandienos taikinys šešiausios Kauno Žalgirio ir Krasnodaro Lokomotiv Kuban varžybos. Analizėje pabandysim išsiaiškinti, kodėl Lokomotiv komanda varžybose, kurios laimi, mėto mažiau tritaškių, kodėl varžybų startį išvydome Antaną Gudaitį ir ar teisingai rungtynių pabaigoje pasielgė Žalgirio gynėjai. Tad pramankštinkite savo pirštus piktiems komentarams rašyti ir pradėkime. Per antrąjį kėlinį pelnydama 27 taškus, Lokomotiv ekipa padidino savo pranašumą iki 9 taškų. Akivaizdu, kad dėl to kalta Žalgirio gynyba. Kauno komanda per 10 minučių atkarpą sugebėjo parodyti visą vaivorykštę krepšinio gynybos klaidų. Štai keletas pavyzdžių. Artūras Gudaitis pasitraukė varžovų iš kelio. Šarūnas Jasikevičius pameta savo ginamąjį. Gudaitis palieka metiką laisvą ties tritaškio liniją. Pocius užsiema absurdiškai prastą poziciją. Ir Gudaitis per agresyviai padeda, ginant 2 prieš 2. Per ilgąją pertrauką komandos nusprendė apsikeisti vaidmenimis šiame spektaklyje. Lokomotiv Kuban sėkmingai įrodė, kad ir jie gali prastai gintis. Simon iš radaro pameta geriausią metiką arenoje. Williams leidžia varžovui atkovoti kamuolį puolime. Brown nereikalingai bando perimti kamuolį. Simon dar kartą pameta varžovą iš akių. Ir abu užtvarą gynę krepšininkai lieka už žaidėjo su kamuoliu. Įdomu, kokią persvarą būtų susikrovę Žalgiris, jeigu Justin Dentman žaidimas neprimintų nenusisekusios žvaigždžių dienos epizodų pakartojimo. Truputį istorijos. Pirmoje Žalgirio ir Lokomotiv komandų dvikovoje Krasnodaro ekipa pataikė 10 tritaškių iš 20. Tenka pripažinti, tai įspūdingas pataikymas. Kauno klubas bijojo, jog tai pasikartos jų aikštelėje ir tapo šios paranojos aukomis. Žalgirio komandos taktika ginant 2 prieš 2 buvo tokia. Aukštaūgis nusileidžia truputį žemiau ir neleidžia žaidėjui su kamuoliu veržtis link krepšio. Tuo metu mažesnysis gynėjas lenda per užtvaros viršų, neleisdamas žaidėjui su kamuoliu atakuoti iš toli. Ši taktika yra tinkama ginant tokius krepšininkus kaip Krunoslav Simon. Bet naudoti ją prieš Mantą Kalnietį Marcus Williams ir Anton Pankrašov yra akivaizdžiai nepatartina. Žinoma, būtų neobjektyvu nepabaksnuoti užtvaros gynybos taktiką, kurią naudojo Lokomotiv komanda.
Nors ne taip dažnai kaip Žalgiris, bet jie irgi darė klaidų. Akivaizdžiausiai ir dažniausiai pasikartojant iš jų buvo paliekamas milžiniškas tarpas. Taip Žalgirio gynėjams buvo suteikiamas progos veržtis po krepšiu arba atlikti lengvus perdavimus komandos draugams. Jums turbūt įdomu, kodėl vietoj Tado Klimavičiaus varžybas startinėje penkete pradėjo Artūras Gudaitis. Priežastis paprasta – greitis. Galima pagrįstai teigti, jog Richard Hendricks ir Derrick Brown sudaro pačią atletiškiausią priekinę liniją Eurolygoje. Tai buvo akivaizdu ir šių varžybų metu. Saulius Štombergas pasirinko logišką taktiką į sunkiojo krašto poziciją statyti Gudaitį ir Lipkevičių, bet abu krepšininkai tapo blogų įpročių aukomis, gindami Derrick Brown. Lipkevičius nusprendžia priekti Dimšą, vietoj to, kad grįžtų į gynybą. Lipkevičius iš įpročio dengiant mažesnius žaidėjus neleidžia Brown mesti tritaškio. Krepšininkas nusprendžia bėgti į puolimą, nors jo komanda dar nekontroliuoja kamuolio. O Gudaitis tik varžybų pabaigoje suprato, jog vienas pataikytas vidutinis metimas nieko nereiškia. Nes iki tol Brown, pasinaudodamas artimą Gudaičio gynybą, jį baudė savo greičiu ir kamuolio valdymo įgūdžiais, pelnydamas lengvus taškus netoli krepšio. Nepaisant visų pagalių, kurio Žalgiris pats savo susikišo į ratus, Kauno ekipa turėjo dvi galimybės persverti rezultatą varžybų pabaigoje. Pirmoji iš jų buvo Pociaus prasiveržimas. Šis epizodas yra ginčytinas, remiantis logišku argumentu, jog jis viską bandė atlikti per greitai. Bet jeigu krepšinio dievai tau sutikė šansą persverti rezultatą metimu netoli krepšio, tu šią progą turi pasinaudoti. Ypač jeigu esi apdovanotas tokiais fiziniais sugebėjimais kaip Martynas Pocius. Tuo tarpu Jasikevičiaus atveju metimas buvo akivaizdžiai prastas, bet jo pasiteisinimas yra gudri Pankrašov pagalba ginantis, kuri bet kokį perdavimą, net ir tokiam meistrui kaip Jasikevičius, būtų pavertusi rizikingu. O galiausiai jis ir buvo tas asmuo, kuris padėjo Žalgiriui sumažinti deficitą rungtynių pabaigoje. Dar viena drama ir dar viena liūdna pabaiga Žalgirio komandai. Be jokios abejonės, norisi verkti ir raudoti, kai antrą kartą per tokį trumpą laiką pamatai potencialiai pergalingą metimą, skriejantį pro šalį. Bet ir šiame pralaimėjime galima surasti teigiamų dalykų. Pavyzdžiui, Artūro Gudaičio žaidimas puolime, įrodymas, kad Žalgiris gali kovoti ir be kosminių Justin Dentman tritaškių, bei patikimas Roberto Jeftoko žaidimas puolime ir gynyboje, kurio tikrai prireiks ateityje. Atsigavę po pergalės, Krasnodaro ekipos sirgaliai turėtų susirūpinti dėl šios komandos nestabilaus pataikymo, kuris turbūt anksčiau ir vėliau bus iškeltas į viešumą ir panaudotas prieš juos. Štai ir viskas. Paspauskite mygtuką prenumeruoti ir būtinai peržiūrėkite kitų varžybų analizės. Bei nepamirškit pasidalinti šiuo vaizdo įrašu su kitais ir pareikšti savo nuomonę komentaruose. Čia buvo laida Coast to Coast su kitoniškomis krepšinio analizėmis. Iki ir tebūnie krepšinio dievai su jumis.